pirkau. Ar tikrai važinėjai senukas ir tik savaitgaliais? Nerizikuok. Tikrink perkamą automobilį internete. carvertical.lt. Carvertical. Na ką, sveiki, draugai, mes esam Džedos uoste ir būtent štai į šį uostą suvažiavo visa Dakaro dalyvių technika. Taigi, dauguma dalyvių jau savo techniką pasiėmė, o mes šiuo metu einam pasižiūrėti, kaip atrodo Vaidoto Žalos miniukas, kuris dar stovi štai čia. Žmonės matom didžiulius keltus ir visos technikos priemonės išvažiuoja būtent iš čia. Mums dabar įdomiausia, kaip atrodo Vaidoto Žalos mini. Kągi, čia galima patekti tik tuomet. Užvedė vieną SS-ą, jisai labai, labai garsiai plerpia, aš nesivaizduoju, kaip ten tūkstančius kilometrų su juo važiuoja. Okei, o štai čia yra minis, taigi į šitą teritoriją pasiimti automobilių galima patekti tik tai atlikus pakartotinį COVID testą ir ačiū Dievui, COVID testas neigiamas, viskas okei, Dakaras prasideda. Ir štai Vaidoto darbo vieta atrodo štai taip. Okei, matome, kokį monstrą atsivežė čekų komanda. Na, nerealus aparatas. Tikrai įspūdingo dydžio monstras. Važiuos turbūt čekai, kur norės. Pavadinimas. U-re-ko. Įdomiausia yra dykumoj. Taigi jau rytoj pirmieji testai ir mes šauname į dykumą ir žiūrėsim, kas ten bus. Nieko neįprasto, šioks toks dežavų, netgi plovyklą radom tą pačią kur pernai, tai viskas grįž, manau, į savo vietas ir bus gerai. Kaip ir vakar, pirmieji keli kilometrai tokie truputį gal nervingi, po to viskas geriau. Gerai, kad pastreniravau Zarasuos ant dviejų ratų važiuoti, tai čia truputį per vėlyvai, tokia minkšta vieta, daug medžiukų išoriai, tai ant dviejų ratų pavažiavom, tai gal neratą numantavom. Bet gerai, buvo vietos iki medžiukų, tai išsivairavom ir viskas gerai, o šiaip tai ką, nu toksai gana intensyvus toks apšilimas. Labai dukas kaip visada, nu bairiai. Pirmieji kilometrai toksai galvoj sukasi daug emocijų, tai toksai ir tai lėk norisi, ir tai nesinori prisidaryti reikalų, toksai bandai surasta limitą kažkokį protingą, bet manau, kad po biškį įsivažiuosim ir bus gerai. Good, very good, very good. Galvojau, kad... Nu, ką aš čia prisaugusiu, galvoju, nu, arba reikia bandyti važiuoti greitai, arba ką mes čia tada važiuojam, žinai. Tai galvojau, reikia pažiūrėti, kiek tie mano refleksai, ką jie man leidžia, žinai. Šturmanas tai neprikaištingai dirbo, žiauriai komfortas didelis. Važiavosi gerai, aš įdariau, kad kažkas turi neblogai gautis, bet aš nežinau, gal koks 100 kilų liko, pradėjo kažkokie požymiai tokie atsirado, keisti. Iškart įtarimas, kad sankaba pradėjo čiut-čiut boksuoti, arba transmisijų kažkas. Ir kuo toliau, tuo labiau tas progresavo ir man iškart pasidarė, aišku, kad sankaba, nes jau
esu gyvenime matęs tos požymius. Tada bandėm prisaugot, bet kaip tyčia į patį galą ten akmeninai, smėlis, akmeninės smėlis, toks nu, sudėtingos sąlygos. Ir viskas, pritrūkom 20 km. Sustojam. Tai nežinau, sekančios mašinos laukiam kokį pusę valandos ramu buvo. Visiškai ramu. Ir atvažiavo Benediktas. Tai didelis ačiū jam, kad jisai sutiko mus timtelti iki finišo. Tačiau panašu, kad kažkaip ten kažkokia nelaimė nutiko, nes tempiant šovė kažkoks garsas, tepalos lėgi nulį, tai požymiai tokie, kad motoriukui kažkas nutiko. Tai hebra sužiūrės, bet turiu įtarimą, kad jie turim bėdą tokią, kur jau gal nežinia, ar pavyks išspręsti. Tai va, tai žodžiu, bet gerai tie, kad pasimatavom, tai aiškias, reiks dar sugrįžti ir jau nebe reiks grįžtis mušti su geriausiais, tai va, tai žodžiu. Taip, kad išvažiavom. Viskas atrodė kaip ir neblogai. Važiavom iki starto. Po starto nuvažiavom labai nedaug. Nuvažiavom kokius 2 km. Iškart prasidėjo kopos ir atsirado variklio pašaliniai garsai ir tam tikras kvapas, kuris bylojo, kad artėja paskutinioji. Tai mes apsigrėžėm, praradėjom iki kelio, užgesinom variklį ir tiek žinių. Tai va. Faktas tas, kad čia Dakaro pradžioje tokis reikalas, jisai taip labai muša per galvą, bet vis tiek. Manau, kad anksčiau ir vėliau kažkokį planą susidėliosim. Dabar važiuojam iki bivako, tiksliau tempiam iki bivako. X-Raidas nori pasižiūrėti, kas ten per reikalai. Nu ir va. O toliau jau dėliosim toliau planą. Na ką, praėjo tik 2 Dakaro dienos, o mes jau turime liūdnų žinių. Taip, puikiai pradėjęs Dakarą, Vaidotas Žala iš jo pasitraukė jau antrajame etape. Taip liūdnai atrodo ta stovykla, jeigu taip galima pasakyti, garažas Vaidoto, štai matom už manęs, tamsus. Mechanikai nedirba priešingai negu vakar, kai visi plušo ir stengiasi miniuką prikelti. Ir taip tokia liūdnuma užima, kai pamatai, kaip vyksta kitur darbas, šviesos dega ir panašiai. Na, bet toks yra Dakaras, Vaidotas pasitraukė, bet kiti lietuviai kol kas visi tęsia kovą. Okei. Kągi, mes vis tikrai dar grįšime į Dakarą, žiūrėsime, kaip sekasi kitiem lietuviam ir ačiū, kad žiūrite gazo dugną. Car Vertical. Ar tikrai važinėjai senukas ir tik savaitgaliais? Nerizikuok. Tikrink perkamą automobilį internete. Car Vertical.lt. Car Vertical.